Sveiki visi sugrįžę į draugo kanalą, mano vardas Kamilė, jeigu pirmą kartą mane matote, labai malonu susipažinti ir ignoruokite tai, kas vyksta man virš lūpą. Tai kadangi šiuo metu yra karantinas ir dėja, laikinai visos draugo fizinės parduotuvės yra uždarytos šiuo metu, tad prekes galite užsisakyti tiesiog paskambinę telefonu, video skambučiu arba paprastu skambučiu, kaip jums patogiau. Taip, žiauriai įdomu, to viską papasakosiu. Taigi viskas vyksta super paprastai. Draugas užsakymus priima telefonu, paskambink į bet kurią nurodytų parduotuvių sąrašą, kurį rasi www.draugas.lt. Užsisakyk telefonu prekes ir jau po valandos gali atsiimti jas. Užsisakyti prekes gali SMS žinute, elektroniniu paštu, WhatsApp bei Viber programėlių skambučiais, vaizdo skambučiais arba žinutėmis. Čia jau realiai kaip pats pasirinksi, kaip tau yra maloniau ir patogiau. Taigi aš noriu jums pademonstruoti, kaip vyksta štai toks prekių užsakymas ir pati pasirenku video skambučio apsipirkimą, nes noriu pasikonsultuoti su pardavėja ir pamatyti prekes prieš jas perkant. Beje, ir jūs tą patį galite padaryti, jeigu nežinote, pavyzdžiui, kokio tiksliai produkto jums reikia. Taigi man reikia užsakyti 3 prekes. Pirmoji prekė tai yra Revlon lūpdažis, tikslus atspalis yra 022. Toliau man reikia Maybelline antakių pieštuko, nes jau baigėsi, mano mėgstamiausias Brow Ultra Slim. Ir trečias produktas, kurio man reikės, tai bus plaukų šampūnas. Ir šitoj vietoj tikslaus produkto nežinau, tai paprašysiu, kad pardavėja mane pakonsultuotų ir išrinktų mano plaukai besipučiantys. Tai žiūrėsim, gal ką turės draugas asortimente. Tai aš nusprendžiau panaudoti WhatsApp programėlę ir per ją paskambinti į Vilniuje esančią draugo parduotuvę, Gedimino prospekte, tai bandom, žiūrim, kaip čia seksis. Labas rytas! Labas rytas! Kaip gyvenat jūs? Labas rytas! Kaip nuotaikos? Puikios! Tengi kol kas dabar tokia situacija, tai dėl to jums skambinu, nes turiu užsigyti 3 produktus iš jūsų. Tai pirmą produktą noriu, man reikia Revlon lūpdažio ir atspalvis yra tikslus 022. Supratau. Aš dabar kamerą atsuksiu į produktą, ar jums bus patogu, kad galėtumėte? Taip, galit. Va, super, matau. Kamilė, dabar žiūrėkit, pas mus tas 022 produktas yra pažymėtas 15 numeriu. Nors sistemoje jis yra kaip 022. O jis labai tamsus. Koks maždaug atspalvis? Nes internete vienoks, o turbūt realiai šiek tiek kitoks būna. Nu, jisai matinis toksai. Jis toks bordo? Ne, jis ne bordo, jis daugiau į rudą eina. Ai, nu tai gerai, nes man nereikia bordo, man reikia labiau į tokį, nu, tamsesnį nudinį. Tai mėginėlė, mes atsuksim, bus paprasčiau. Gerai. O, kokia faina. Tokia labai... Jis nėra tokia, kad tamsiai ruda, jis yra kaip perinanti šviesą atspalvį. Aha, nu bandom. Jo, šitą pasiemu. Toliau norėsiu, kad pereitumėt prie Maybelline stendo. Man baigėsi antakių pieštukas, Brow Ultra Slim gal turit? Dėja, labai atsiprašysiu, bet šiuo metu iš plonų pieštukų Maybelline produktų mes neturime. Galėčiau jums siūlyti Nixą. Ale, toks geras pieštukas, kad net išperka. Gerai. Tai gerai. Nixą man patinka irgi. O kokių turit? Irgi tokių pačių labai planų. Man reikia, kad kuo planesnis būtų, kad kuo tikslesnės linijos būtų. Bet aš jums tikrai šitas. Šitas. Tik tai dabar šitas. Atspalviai kokie yra? Taip, atspalviai pas mus būtų pilka, tamsiai ruda. Bordo tokia brinėtėm tinkanti, blondinėms. O kokia man tiktų? Nu, aš, ta prasme, mano tamsiai rudi plaukai. Ir aš noriu, kad panašiai ir antakiai būtų. Tai gal tamsesnė? Aš jau turbūt siūlyčiau tamsiai rudą. Juodą galbūt nerekomenduočiau, bet tokia tamsiai rudą, jeigu norit atrodyti natūraliai, palei plaukų spalvą, tai siūlyčiau tamsiai rudą. O vienu tonu biški šviesesnė, čia jau bus tada jau medium, kaip aš suprantu, ta pilkesnė? Aš jums, jeigu parodyti pagal spalvas, tai jo. Aha. Tai šita būtų tamsesnė, bet aš ją dabar padėsiu, o šita būtų šviesesnė. O koks čia pavadinimas užrašytas? Ash Brown. Gal aš žinokit šitą. Ash Brown yra tokia pilkesnė šiek tiek. Tai gerai, tai šitą galit man įdėti į krepšelį. Ash Brown. Ir dabar jau noriu jūsų paprašyti pagalbos. Jau dabar jau net nebežinau produkto, bet man reikia šampūno. O mano plaukai labai pučiasi. Gal yra kažkokių... Draugas manau, kad tikrai turi kažkokių.
Tai galvoju, gal jūs pati esat ką nors bandžiusi, arba... Taip, šiaip tada kažko... pas mane plaukai būna pučiasi ir šiaušiasi, tai aš esu mėginusi iš John Frieder's frizus. Tai nuėjama tą tokį pasišibušimą, padaro plauką glūdnesnę. Arba galėčiau siūlyti su keratinu. Su keratinu yra su šilko keratinais, taip pat visas kompleksas ir šampūnai ir kondicionieriai yra irgi suteikia plaukams žvilgės ir glūdnumo, kad nebūtų pasišiaušę. Nei vienu iš jų nebandžiau, tai dabar galvoju. Pagal talpą su keratinu yra talpa pakankamai didelė, tai yra 500 ml. Aha, tai užteks labai ilgą. Taip, ilgam. Čia, kaip sakysim, jeigu nepatiks ar kad neatsibostų, tai galėčiau galbūt siūlyti iš John Frieder's šampūnas, jo talpa būtų 250 ml. Nu, gal pabandysiu šitą, nes apdruk man netiks, nepatiks, tai pabandysiu. Ir niekad nebandžiau, tai pasižiūrėsiu šitą, tada įdėkit man. Taip, galbūt reikėtų ir kondicionieriaus. O sakot, bus jau labai gražus, jeigu bus labai gražus plaukai mano ir glotnus, tai reikia tada ir kondicionierius man, turbūt. Taip, aš manau, kad reiktų ir kondicionierius, plauką truputėlį pamaitinsit, atgaivinti jį, kaip sakysim, po šampūno kondicionierius suteiks truputėlį irgi žavesio. Aha, nu gerai, nu tai gerai, jau įtikinat mane jau. Jau ištuštinsit mano piniginę. Nu ir viskas liktais, ir viskas, daugiau man nieko nereikia. Sakykite, kada atvyksite atsiimti. O kada galima, kada priimsite? Galite, nors ir dabar. Aš jau ruoštas ir lauksime jūsų. Tai aš už kokios valandėlės atvažiuosiu ir pasiimsiu. Lauksiu. Sakykit, kieno vardu bus užsakymas? Kamilės. Kamilės. Taip. Gerai, dėkui jums, Kamilė. Lauksime jūsų adresu Gedimino prospektas 26 Vilnius. Atsiimti prekių. Ačiū labai, iki pasimatymo. Ir gražios dienos jums, iki. Jum irgi viso. Na va, viskas. Dabar einu pabaigsiu gerti savo kavą ir sėsiu automobilį ir važiuosiu atsiimti savo prekių. Tai susimatysim parduotuvėje. Na va, einu atsiimti savo prekių. Labą dieną, galima užeiti? Taip, jūs būsit. Kamilė, užsakiau prieš valandą kokią. Gerai. Čia viską jūs sudėjot man į krepšelį, kaip matau. Taip, mes tam kažką pasitikrinsim. Gerai. Ar tikrai šitos prekės išsirinkote? Labą dieną. Labą dieną. Man kitos vietinės, aš tai atsimenu. Paskambink vakarą. Vakarą paskambinti. Kas jau galiu pasimti? Taip, prašau jūsų prekės. Ačiū labai, ačiū labai, viso gero. Mes sugrįžtam. Na štai, visas mano prekių krepšelis. Tai štai kaip saugiai, paprastai ir svarbiausia, greitai galite įsigyti prekes iš Drogo parduotuvių. Ačiū, kad žiūrėjote ir gerą apsipirkimą.